tiems, kurie daro patys virtuvę, tai radau būdą, kaip stalviršį įsipjauti, kad nenuskelti kampelių. Aišku, susižymėti reikia viską, kriaukliai. Ir pirmiausia, su bulgarke įsipjauti, nupjauti kaip paviršių tą, tokį kaip plasmasį ten yra uždėta. O po to jau pjauti su siaurio pjūkliu, bet galima ir didesnių greičiau su tokiu aparatu, su geru peiliu, kad būtų gerai imto. Na ir gražiai labai sipjauna lygiai, nenuskelia kampų. Čia užsidengia kriauklės kraštas, bet vis tiek labai lygiai gražiai sipjauna. O čia dujiniai orkai, kur valgyti vardą. Gražiai sipjauna viskas. Ten dar plytelės klijuosios. Sėkmės darbuose visiems. Gal kam bus naudinga.